kiek angliavandenių suvartoti, šiek tiek skaičių, nuo 60 iki 80 gramų per valandą būtų optimalu. 6-8 procentų tirpalas, kaip ir sakiau, tai yra komerciškai prieinamas. Visos rekomendacijos dažniausiai ir ant tų energinių gėrimų etikečių surašyta, kaip pasigaminti maždaug tokios koncentracijos tirpalą. Kodėl tai gerai? Nes tai yra optimalu tiek skysčius atstatyti bėgimo metu, tiek energijai. Nes jeigu padidinsime energijos kiekį procentais, tai sutriks skrandis greičiausiai. Jeigu sumažinsime energijos kiekį, tiesiog pritrūks angliavandenių. Tai dėl to čia toks paskaičiuotas pats optimaliausias būdas. Ir tokia rekomendacija, dažnais ir mažais kiekiais, jeigu gersime, tai bus tiesiog mažiau streso skrandžiui. Tai reiškia, galime pasiimti buteliuką, jį gerti, nebūtinai išgerti visą, pasinešti į pusę kilometro, jie nesunkus kartais būna. Tai mažiau streso, geresnis įsisavinimas. Angliavandenių tipas iš tikrųjų yra komerciškai labai įvairūs mišiniai pateikiami, nuo labai paprastų angliavandenių iki kompleksinių polisacharidų. Dabar krūvio metu, kadangi mes daugiau apie varžybas gal kalbame, tai ko gero būtų gliukozė, fruktozė. Pats optimaliausias angliavandenių mišinys, gliukozė 2, fruktozė 1, 2 su 1. Kodėl? Už tai, kad tiek gliukozė, tiek fruktozė patenka truputėlį per skirtingus mechanizmus per žarnyną į sistemą. Dėl to galime padidinti arba gauti didesnį tiesiog energijos kiekį. Labai paprastas paaiškinimas. Ir angliavandenių forma, kaip ir minėjau, geriausia skysta, bet jeigu gali būti ir kieta, sakau, bananai, vaisiai, pyragai, bet kai greitai bėgi, tai, sakom, tiesiog nėra laiko biškai kramtyti. Tai dėl to skysta daug lengviau išgerti.